Paprastam lietuviui išgarsėti globaliu mastu nėra lengva misija, bet į penktą dešimtį įkopęs Evaldas Rimašauskas pasaulio žiniasklaidoje nuskambėjo su trenksmu. Kaip žmogus sugebėjęs apgaulės būdu iš Facebook ir Google išvilioti daugiau kaip 120 milijonų dolerių. Okay, to be clear, Rimašauskas. If you're going to commit a crime, you should have a name no one can pronounce. Keep you out of the media. Your Honor, we can't pronounce this man's name. He's free to go. Yeah. Kaip visa tai atrodė? Rimašauskas išrašinėjo technologijų bendrovėms sąskaitas faktūras, o šios ramiai pervesdavo sukčių milijonines sumas. Vėliau atsikvošėjo, kad kažkas čia ne taip ir lietuvis buvo pričiuptas, o 2019-aisiais Jungtinėse valstijose nuteistas kalėti 5 metams. Taip atrodytų ši istorija, jeigu ją reikėtų papasakoti vienu sakiniu, bet tikroji schema, žinoma, buvo kur kas sudėtingesnė. Tad pradėkime nuo pradžių. Evaldas Rimašauskas Vilniaus Gedimino technikos universitete baigė statybos inžinerijos studijas. Vyras sėkmingai vedęs, įkūręs nedidelę statybos įmonę, verslo reikalais dažnai lankosi Rusijoje ir Baltarusijoje. Sakytum, jo profilis niekiek neprimena kibernetinio sukčiaus ar phishingo genijaus, o ir su technologijų sektoriumi Evaldas neturi nieko bendro. Tačiau viena šios sektoriaus įmonė, Quanta Computer, kardinaliai pakeičia vyro gyvenimą ir paverčia jį garsenybę. Quanta – Taivane įsikūrusi elektroninės įrangos gamintoja, kurios klientų gretose tokie vardai kaip Apple, Dell, Amazon, Microsoft, Google ir Facebook. Sunku būtų rasti technologijų kompaniją, kuri su Taivane įsikūrusią Quanta neturėtų jokių reikalų. 2013 pavasarį tą suvokė ir Rimašauskas bei jo sąmokslininkai, kurie šioje istorijoje taip ir lieka neįvardinti. Evaldas pamato, kiek daug kompanijų yra priklausomas nuo Quanta Computer ir išvelgia nišą, galinčią uždirbti krūvą pinigų. Gimsta planas. Pirmas žingsnis – surinkti pakankamai informacijos apie Quanta, kad galėtum apsimesti esąs šios bendrovės atstovas ir ją imituoti. Tada seka antras žingsnis – 2013 rugpjūtį Latvijoje įregistruojama kompanija analogiškų pavadinimų. Latviška Quanta Computer, į kurią Daugpilio gyventojas Vladimiras A. Po 10 dienų įmonė Vladimiras parduoda Rimašauskui, kuris jai vadovauja iki 2016 sausio. Latvijos įmonių registro duomenimis ši bendrovė per savo gyvavimo laikotarpį deklaravo nulinę apyvartą eurais. Vienu metu latviškoji Quanta Computer buvo patekusi į Latvijos valstybinės mokesčių inspekcijos akiratį. 2015 birželį buvo apribotos galimybės bendrovę reorganizuoti ir parduoti, tačiau po kelių mėnesių apribojimai buvo atšaukti. Pirmuoju taikiniu pasirenkamas Google. Latviškoji Quanta Computer išrašo Google fiktyves sąskaitas už prekes, kurios niekada nebuvo pristatytos, prieš tai informuodama, jog pasikeitė kompanijos rekvizitai. Elektroniniai laiškai, kuriuos siunčia tikrosios Taivano kompanijos klonė, atrodo autentiški, nieko neprikištum. Tad iš Google nesunkiai pavyksta išvilioti apie 23 milijonus dolerių. Prireikia laiko, kol Google susiprotėjo, jog juos apmovė. Bendrovė apie vagystę pasiskundžia 2014-aisiais. Apie tai sužino ir Latvijos policija, kuri pradeda bendradarbiauti su Jungtinių valstijų institucijomis, tačiau baudžiamoji byla neiškeliama. Sakytum, išgirsti pirmą pavojaus signalą ir reikėtų trauktis tikinomis, tačiau galimybė pasitelkus phishingą išvilioti milijoninės sumas Evaldui ir jo kompanijai vis dar atrodo svaiginanti. Antru taikiniu tampa Facebook. 2015 rugpjūtį Quanta atstovu prisistatęs sukčius kreipėsi į Facebook reikalaudamas ankstesnių atsiskaitimų istorijos. O tada vėl taiko tą pačią schemą, informuoja, jog bankiniai rekvizitai pasikeitė. Šitaip Facebook pinigai iškeliauja į sąskaitą Kipre, su tikraja Quanta neturinčia nieko bendro. Na, tik įmonės pavadinimas toks pats. Ar Facebook ir Google bent toptelėjo pasidomėti, kodėl Quanta staiga nutarė pakeisti bankinius rekvizitus? Panašu, kad ne, nes ir iš Facebook pavyksta išvilioti apvalią sumą. Tiesą sakant, gerokai daugiau nei pavyko išpešti iš Google – 98 milijonus dolerių. It is crazy that this even worked a single time. This means that for God knows how long, the accounting departments at both Facebook and Google were just signing off on very large payments without even cross-referencing their incoming invoices with their own internal accounting.
Gautus pinigus lietuvis pervesdavo į banko sąskaitas Latvijoje, Slovakijoje, Lietuvoje, Vengrijoje, Honkonge, bet būtent sąskaita viename Kipro banke labiausiai susidomėjo Rimašausko pėdsakus medžioja FTB pareigūnai. Į šią sąskaitą plaukdavo didžiausios sumos. Sulaukime 2017 kovo. Evaldas su žmona Olga įsiruošė pailsėti į Gruziją, o grįždami aplanko jos artimuosius Baltarusijoje. Kirtus Lietuvos sieną, sutuoktinių jau laukia ekonominė policija. Evaldas Rimašauskas paskelbiamas pagrindiniu įtariamuoju 100-milijoninėje aferoje, o jo pavardė žaibiškai apskrieja viso pasaulio žiniasklaidą. Tais pačiais 2017-aisiais vyras perduodamas Jungtinių valstijų teisėsaugai. Vyro advokatei Snieguolei Uždanavičienei toks sprendimas neatrodo teisingas. Evaldo Rimašausko tėvas yra apdovanotas sausio 13 medaliu. Evaldas Rimašauskas lygiai taip pat dalyvavo tuose įvykiuose, dalyvavo jo šeima. Ir šiai dienai Lietuva tą žmogų išduoda Jungtiniam Amerikos valstijom. Tai tada kyla iš tikrųjų klausimas. Dėl ko tie žmonės kovojo, dėl ko jiems buvo teikimi tie medaliai ir ar tikrai šiai dienai Lietuvoje mes užtikriname savo piliečių teises ir laisvės. Teismo dokumentuose prokurorai neįvardija nei aferoje dalyvaujančios bendrovės, nei nukentėjusių. Tačiau netrunkama įsiaiškinti, iš kokių kompanijų tokias sumas pavyko išvilioti. Viena nukentėjusioji kompanija apibūdinama kaip tarptautinė technologijų bendrovė, kurios specializacija su internetu susijusios paslaugos ir produktai. Kita – kaip tarptautinė korporacija, teikianti internetinės socialinės žiniasklaidos ir tinklų kūrimo paslaugas. FTB direktoriaus pavaduotojas Viljamas Svyniai sako, kad Rimašauskas įvykdė schemą, kūrybiškai nutaikytą į konkrečias nukentėjusias bendrovės, tačiau paliko pėdsaką, kuris tyrėjus galiausiai atvedė prie tiesos. Evaldo žmona Olga, duodama interviu Lietuvos žiniasklaidai, savo vyro sugebėjimais atvirai abejoja. Nors ir geras žmogus, sako, bet neturi jis tiek smegenų. Joks jis neprogramuotojas ir apie kompiuterines technologijas supranta tiek pat, kiek apie astrofiziką. O sutuoktinio anglų kalbos įgūdžius jie apibūdina keturiais žodžiais – open the door, please. Olga neneigia, kad jos vyras tiesiogiai dalyvavo aferoje, tačiau galvojo, jog jis buvo pakištas ir juo buvo pasinaudota. Moters manimu, lemtinga pažintis Maskvoje vyrą atvedė į neteisingą kompaniją, kuri pasinaudojo juo kaip atpirkimo ožiu, o visų išviliotų milijonų Evaldas akise neregėjo. Įgaliojimą valdyti sąskaitą su milijonais Rimašauskas esą išrašė kitam asmeniui, apie kurį jo žmona žino tik tiek, jog jis rusas. Situaciją komentuojantieji taip pat galvojo, jog sudėtingoje schemoje lietuvis veikė ne vienas ir veikiausiai ne jis buvo šio plano autorius. He also apparently didn't work alone. The lawsuit says that this was a group effort, though it doesn't name any of the co-conspirators or say how many people were involved. Google nurodė savo pinigus susigražinusi, Facebook taip pat informavo atgavusi didžiąją dalį prarastos sumos. 2019 kovą Manheteno federaliniame teisme Rimašauskas pripažįsta kaltę. Tais pačiais metais vyras sulaukė nuosprendžio. Jam skiriama 5 metų laisvės atėmimo bausmė. Tiesa, prokurorai lietuvių už grotų norėjo patupdyti 10 metų, bet jiems nepavyko įtikinti teisėjo, kad Rimašauskas buvo šios aferos autorius. Ši byla, kaip ją įvardijo prokuroras Džonas Kimas, turėtų būti perspėjimas visoms įmonėms, net ir pačioms pažangiausioms, kad ir jos gali tapti kibernetinių nusikaltėlių aukomis. O Rimašausko likimas – įspėjimas visiems sukčiams, jog teisėsauga juos sumedžios ir patrauks atsakomybėm, kad ir kur jie bebūtų ir kad ir kokiame pasaulio kampelyje besislapstytų.